Auksaplaukė ir 3 meškos. Seniai, labai seniai, jaukioje trobelėje tarp miškų gyveno meškų šeima. Jų buvo 3. Mama meška, tėtis meškinas ir sūnelis meškiukas. Kas rytą meškų šeima pusryčiams valgydavo košę. Šiandien pagal eilę košę virė meškinas. Ir vėl pagaminai per karštą, sudejavo meškiukas. Meškinas pagalvojo ir pasiūlė: eime į mišką pasivaikščioti, kol košė atvės. Taip, eime, patarė mama meška. Meškos iškulniavo į mišką, palikusios košę vėsti. Ir atsitiko taip, kad netrukus miško taku iki meškų trobelės atklydo mergaitė ilgais aukso spalvos plaukais, praminta Auksaplaukė. O Dieve, nustebo ji, koks žavus namelis. Įdomu, kas jame gyveno? Ir net nepasibeldus į trobelės duris, ji paprasčiausiai įžengė į vidų. Tartum tai būtų jos namai. Ji net nenusivalė savo purvinų batukų į durų kilimėlį. Auksaplaukė buvo išlepinta ir neišauklėta. Pamačiusi ant stalo 3 dubenis košės, ji iš kiekvieno paragavo. Pirmiausia, paragavo tėčio meškos košės. Fui, per sūri, suniurzgė ji. Paskui paragavo mamos meškos košės. Fui, bjauru, per saldi. Pagaliau Auksaplaukė paragavo košės iš sūnelio meškiuko dubenėlį. Ji gardžiai kvepėjo, gardžiai atrodė ir Auksaplaukė neatsilaikiusi ėmė ją kabinti iš karto 2 šaukštais. Šita nei per sūri, nei per saldi. Iš tikro kaip tik tai, ko reikia, murmėjo pilna burna ir taip daryti žinoma labai nemandagu. Auksaplaukė suvalgė meškiuko košę iki paskutinio šaukšto ir pridarė daug netvarkos. Prilaistė pieno ir pridrabstė košės ant švarios staltiesės. Pavalgiusi, Auksaplaukė atsisėdo į tėčio meškino krėslą. Ši kėdė per kieta, sumurmėjo nepatenkinta. Paskui atsisėdo į mamos meškos krėslą. Ši per minkšta, vėl subambėjo. Kokios nepatogios kėdės. Tada Auksaplaukė pastebėjo meškiuką krisliuką. Na, šitas bus kaip tik man, tarė ir šleptelėjo jį. Triokšt! Auksaplaukės tas krisliukas neatlaikė. Jis subirėjo į šipulius, o mergaitė su trenksmu parvirto ant grindų. Tačiau išdykusi Auksaplaukė tik pasižiūrėjo į medžių šipulius ir sumurmėjo. Na, ir kas čia tokio? Netrukus Auksaplaukė pasijuto pavargusi ir antrame aukšte susirado miegamąjį. Išdykėlė mergaitė iššoko į tėčio meškino lovą ir vis dar nenusiavusi batukų. Vaja, kaip spirikliuoja, suspiegė iš netikėtumo ir įsismaginusi ėmė šokinėti ant tos lovos, tarsi tai būtų batutas. Kai atsibodo ši pramoga, išmėgino mamos meškos vidutinio dydžio lovą. Ši lova per minkšta, tarė ji, susmukusi ant pagalvių su savo purvinais batukais. Auksaplaukė apsidairė, juk turėtų būti dar viena lova. Ir štai pastebėjo mažiausią lovą. Ji, žinoma, buvo sūnelio meškiuko. Tai buvo gražiausia, patraukliausia lova, kokią Auksaplaukė kada nors matė. Ji buvo padaryta panaši į meškiuką ir apklota patogia skiautinė antklode. Auksaplaukė nužėrė nuo lovos ant grindų visus meškiuko žaislus. Paskui iššoko į ją su drabužiais ir purvinais batukais ir aišku, nesipraususi. Taip puiku, sumurmėjo mieguistai. Aš jaučiuosi gerokai pavargusi. Auksaplaukė buvo pasisotinusi gardžia šilta koše ir tokia nuvargusi nuo šokinėjimų ant krėslų ir lovų, kad akimirksniu kietai užmigo ir netrukus jau švelniai pūtė. Kiek vėliau iš pasivaikščiojimo grįžo meškų šeima. Visi jau buvo gerokai praalkę. Jie atidarė duris ir negalėjo patikėti savomis akimis. Visur buvo pridrabstyta košės. Koks siaubas, suriko tėtis meškinas. O Dieve, sušuko mama meška. Kasgi padarė šią baisią netvarką, nusistebėjo sūnelis meškiukas. Priėję prie stalo, jie žvilgtelėjo į košės dubenis ir nustebę išplėtė akis. Kažkas valgė mano košės, tarė pasipiktinęs tėtis meškinas, žvelgdamas į baisią netvarką paliktą prie jo dubenio. Kažkas valgė ir mano košę, padėjavo mama meška, žiūrėdama į netvarką prie savo dubenio. Ir mano košę kažkas valgė,
pasakė meškiukas ir pravirko. Ir suvalgė iki paskutinio šaukšto. Tai buvo tiesa. 3 meškos spoksojo į meškiuko dubenėlį ir kraipė galvą. Ne tik košė buvo išvalgyta, bet ir dubenėlis švariai išlaižytas. Paskui jie atkreipė dėmesį į kėdes. Kažkas sėdėjo mano kėdėje, sudundeno tėtis Meškinas. Kažkas sėdėjo ir ant mano krėslo, šūktelėjo Meška mama. Kažkas sėdėjo ant mano kėdės ir ją sulaužė, dejavo Meškiukas. Eime patikrinti viršuje, tarė tėtis Meškinas. Kas žino, ką tenai rasime? 3 meškos. Atsargiai užkopė laiptais, paskui iš lėto pravėrė miegamojo duris. Ką ten pamatė, sukėlė jiems dar didesnį nerimą. Mano lovoje kažkas miegojo, sušuko tėtis Meškinas, pamatęs styrančias lovos spyruokles ir visur išmėtytus savo drabužius. Ir mano lovoje kažkas miegojo, šūktelėjo mama Meška, pamačiusi išgulėtas pagalves. Mano lovoje kažkas miegojo, kliktelėjo Meškiukas, rodydamas į auksaplaukės garbanas. Ir ji tebėra čia. Garsus meškų balsai pažadino auksaplaukę iš malonaus miego. Iš pradžių ji pramerkė vieną akį ir sumurmėjo. Jauki patogi lova. Tačiau tuoj pat atsisėdo ant spyruoklės, pametėta ir vos susilaikė nesurikusi. Susispietusios aplink lovą stovėjo 3 meškos ir atrodė jos tikrai labai nustebusios. Iš pradžių mergaitė užsitraukė ant galvos antklodę ir vylėsi, kad meškos jos nesuės. Paskui staiga pasijuto labai susigėdusi dėl visos tos netvarkos ir rūpesčio, ką ji pridirbo. Oi, pasakė mergaitė, vėl nuleidusi antklodę nuo veido. Aš labai atsiprašau, aš nenorėjau jums pakenkti. Laimei meškos buvo geraširdės ir netruko juokais paversti šį nutekimą. Džiaugiuosi, kad mano košė tau buvo per suri, prunkštė Meškinas tėtis. O aš džiaugiuosi, kad manoji buvo per saldi, juokėsi Meška mama, braukdama ištryškusias ašaras. Auksaplaukė padėjo sutvarkyti namelį, paskui tėtis Meškinas išvirė naują puodą košės. Ši košė kaip tik tokia, kokios reikia, mandagiai pasakė auksaplaukė. Sočiai privalgiusi nepaprastai skanios košės, auksaplaukė maloniai atsisveikino su 3 meškomis ir nuskubėjo per mišką atgal į namus. Prie durų jos laukė susirūpinę mama ir tėtis. Kur buvai? Paklausė jie griežtai. Buvau patekusi į nemalonę padėtį. Bet dabar jau viskas gerai, atsakė auksaplaukė. Tačiau pusryčių nenoriu, pridūrė.